padina žiūrovai. Sveiki atvykę į Resident Evil 3 šeštą epizodą mano. Na jeigu šeštą, tada džiaugiuosi, kad tiek daug perėjom. Jeigu ne šeštą, tada aš supykęs, kad taip retai žaidžiu. Na šiaip manau, jis yra kaip tik dažniausiai žaidžiamas mano žaidimas. Gal jis, ne? Ne, ne tas svarbiausias. Dabar reikia. Ei, tu šikt! Kaip jis taip atbėga? Protinė, ne tai, jungo. Va tokie momentai ir gelbėjo žmonės. Gerai, aš be reikalo čia grįžau, nes dabar mane tas puldinėja. Čia nesamu, aš kaip šį turi veikti. O, galim surizikuoti bėgti. Bėgam ir bazuką jis turi. Tai tas iki neturėjo. Na jei nesvarbu, kad jis jie gaudo, jį tiesiog užlips lietai laiptais, neskubėdama niekur. O, nebegaudo, jis nemoka lip laiptais. Ei, tu šit, kai jis mane išgazdino. Tik išlindau prieš duris, jis jau ten stovėjo. Kaip aš tai užmiršau. Turbūt dėl to, kad vėl atnešiu. Ir vėl. Ir vėl. Bėgam. Pašorai. Pataikė. Tiesiog jokavau. Mes grįžom per daug atgal. Ir esam sužeisti. Per daug. Nežinau kaip reikia veikti mysį. Galbūt jūs žinot, kas nors iš jūsų, kas žiūri. Gal man pasirinkas internete pažiūrėti? Šikniau tu! Šklisai! Ar aš tau leidu į save šaudyt? Ar aš tau leidu į save šaudyt? Ištyrpsiu tu! Šimie! Ačiū! Nebeturim daugiau vaistinėlių, mums patai. Kas dabar kietas? Šikniau. Viskas? Aš nužydžiau nemysį. Tėti, tėti, pažiūrėk, nužydžiau nemysį. Manau tokia ir būtų laiminga. Nužydžiau nemysį. Aš tai labai laimingas. Išnaudojom daug kūkų, daug gyvybių. O kas svarbiausia, mes jį veikiam. O tokie dalykai mane mėgsta. Nereikia mane naudoti. Ir palau. O tai... Tai kur mums reikia naudoti? Maniau, kad čia. Ai, kažkas yra šitos pusės atsitikę. Iš mums tą ką galima daryti, bet tu nemys, tiesi aš šiuda galis, tave užmušau, dabar džiaugiuosi. Tavo galėtiniai kraujai įsitaiškė. Ir man tai patinka. Dabar galėsiu pasigirti sienos, nužudžiau nemysį. Nieko negali matyti pro tą langą, kad jau dėkla. Kas čia? O ką? Čia ir tame kambaryje. Super kambarys. Ai, čia buvo. Čia gali būti monstru. Gražiai, atsukom duris. Ai, mokykla. Nemėgstu mokykla. Ir netik nepasitikiu iš tom statulom, tai geriau išėkim. Ir geriau išėkim čia. Galbūt bus vienas nors duris. Mes įsitikim daryti. Ja, dabar aš pavaštų žydėjau nesprantu vieną dalyką. Jis vadinasi nemysis. Taip. Ir tai reiškia, kad vienas nemysis.
Manau, kad vienas. Tačiau mes jau jį nužudėme. O jis yra pats pagrindinis blogiečių nužudėjimas. Tai man aišku. O tai. Jis bus dar. Nežinau. Bet jeigu jis bus dar, turbūt būsim geriau apsirūpinę, arba bent jau tiek pat, kaip dabar esam. Ir tada mes jį veiksim. Tačiau dabar svarbiausia yra gauti gyvybių. Aigi, mes turim žalių kažkokių. Neturim. Pasidėjome tas žalias, pratymiai padarėm labai. Dabar grėsim mes tik apie jas galvojate. Dabar ieškom, kam mes čia vėlėm atsakymt su šito loktiuku. Na, ne, tada gaudysiu nulaužti duris kažkokios. Nes atrakinti būtų tai antai. Ne taip, kaip tai turi būti. Atėjome čia. Jų nebėra. Taip prigalvo, kad jūs su šito zombi. Taip prigalvo. Ai, šiandien mūsų nuotraukai nereikia mūsų. Manau, jis čia bus. Ne? O čia kas? Ne, čia knygos. Aš jūs garsus girdžiu. Jūs girdėjote jos? Ai, čia tik tais muzika. Eisim dabar čia pažiūrėti. Pajaučiu tą muziką. Aš nereikia namus pavargsta. Jei, galim mes išeiti. Nes neimys jis nužudytas. Nieko čia nėra tuščia, o kitoj pusėje patuščia. Čia. Mes grįžtum abiel, nežinau, ar tai turi būti. O, gerai tai. Kažin, ką mes galime atrakinti šito? Kas čia? Manau, pro čia atėjome. Bėk! Sustoji čia kažko. Va, radom tas duris. Sekasi man šiandien, sekasi. Būkim atsargiai. Nujaučiu išgąsdinimą. Nujaučiu išgąsdinimą. Manau, šitas žmogus išgąsdins. O nu pavoj. Ši buvo. Gazinsi? Ne. Kulkos, heavy gun bullets. Ne, aš to ginklo nemėgstu. Na gerai, šaunuot, kad manęs negazdini. Kokios gražios dujos, tik jau nebuvo matę šitame žaidime. Ir vis dar aš nujaučiu išgazdinimą. Katolinių studentų centras. Katolika, jo, tie, čia tikėjimas kažkas kitoks ar kažkas. Nesigaudau štukis dalykas. O. Grotas. Kas čia par garsą? Aš, šunis. Taškom. Topykim kulkus. Kulkas tai, kokios kaip kulkus, nežinau. O, dar vienas. Nepataikė. Kaip aš galiu tokį mygtuką užčiupti? Čia gal jį reikia paspausti. Dar zombių. Ai, tas vienas šuo. Stiprus tie šunio. A, ties, šunis tikrai stiprus. Nagi, džiau, pasiimk mašiną ir važiuojam iš čia. Kraunasi bateriją. Aš tą paimt. Na šiaip tai nežinau, nemanau, kad jis kam nors reikalingas. Bet manau, kad bus kažkoks galvosūkis, kuriame prireiks mums jo. Kas čia?
liftas. Galime pakilti arba nusileisti. Ne. Motociklas. Būtų gerai su tokiu pralėkti. Gerai, užėkim tada čia. Paglostikim šunį, koks ten mūsų. Ne, aš jums nevau. Kaip man nepatinka šitos kulkos, jis čia per daug padėta. Bent kol kas, tai tikrai per daug. O, užsisau. Gerai, dar pamėginkim kažką padaryti. Išnaudoti automatą. Gerai, štu. Nežinau, dar gali prireikti. Štai neprireiks. Taip, man. Šitą taip pat, tai prireiks sugrįšim. Gerai, na, šitą pasiimkim. Toliau. Sakė, Magnumas geras yra. Geresnis už šaudomą. Taip, pagalvojau. Gerai. Dabar turime Green Herb. Su juo mes galim pasidaryti gyvybių kažkaip. Tada mes tiesiog suvalgom. Nenau, kad tai būtų logiška. Tai paskaitysiu. Green Herb. Ne, gal nerizikuoti. Jeigu paskui dar netyčia, bus taip, kad suvalgysim jį. Dabar vienas dalykas, nežinau, aš jį turiu čia. Gyvybų kažkaip pasigydės. Ai, ne, čia vadovė, nebėra jokių dalykų. Gerai, čia turiu kažkaip. Kas tas game inst? Turiu raštumą instaliaciją. Ne, aš jau nenoriu. Ai, dabar čia skaityti negalim. Magnumas, Magnumą jam. Ne, kol kas nereikia, turim pakankamai daug kulkų. Handgun bullets. Koks tas ginklas yra AR? Automatas? Ne. Automatas gali sulūžti, net kulkų nereikia. Kaip čia tai? Ne, manau, tokie daiktai yra pakankamai geri. Sena mašinėlė. Turime šitą užsisaugome. Ne, norėjau užsisaugoti ant viršaus. Esu pripratęs saugoti ant viršaus. Patinkam tai. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote šitą nuostabų epizodą. Paimsim šitas kulkas, sudėsim į inventorių. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo toje serijoje. Iki.